Ačiū, pasveikim Žalgirį su pirma pergalė. Žaidėm gerai, bet prie Žalgirį to neužtenka. Tikrai neturiu super didelių priekaištų savo žaidėjams. Kaip matėte, rungtynių eigoje didžiausias problemas buvo atkovoti kamuoliai, ypatingai po mūsų krepšių, puolime. Ir jeigu matėte, stengiamės pagresyvinti savo gynybą, ko pasekoje daugiau laisvės po krepšių turėjo Lima. Šitos dalykus išsprendus galima sėkmingiau sužaisti su Žalgiriu. Klausimų treneriui? Treneriai, Augusto Limos uždė geriausią sezono rungtynės. Kokia jums tai buvo staigmena? Na, kaip minėjau, taikymą agresyvesnį gynybą ir nesugebėjom persiorientuoti į vėlavimą pagalbas. Ir jisai kartais ir sumetė, ir sunkius metimus. Tai buvo iš vienas priežasčių, kodėl mes pralaimėjom šiandien. 14 Žalgirių atkovotų kamuolių puolime. Kokia didelė problema tai jums buvo? Na, jau sakiau prieš tai, tai irgi buvo vienas iš faktorių. Atkovojo kamuolį, įmetė du taškus. Atkovojo kamuolį, įmetė du taškus ir vieną. Tai trys šansai, pigus taškai iš niekur. Tai atmeskim dabar tas situacijas, atmeskim kelis mūsų pramestus metimus iš pokrepšio. Rezultatas galėjo būti kitoks. Prieš šią seriją apskritai šį sezoną labai daug kalbam apie Lietkabelio žaidėjų amžių. Taip pat finalui nebuvo daug laiko pasirengti. Jaučiasi komandoje tas nuovargis? Na, jų amžius. Pažiūrėkit į biologinį Leonavičiaus amžių, ar pažiūrėkit į Lukauskį, kaip jisai atrodo, koks jo sudėjimas atrodo geriau negu 20 mečiai. Taip kad mes sezono eigoj tą žinojom, skirstom krūvius, su vienais dirbam sunkiau, kitiems duodam palsėti ir visų pirma džiaugiuosi, kad praktiškai visi žaidėjai yra sveiki ir tikiuosi, kad nusekančių rungtynių jau ir Tarolis padės mums. Kalbant apie gynybą, kaip pavyko sulaikyti Paulių Jankūną iki vieno taško, ką prieš jį darėt? Turėjom planą prieš jį, ačiū Dievui, tas planas suveikė, bet Žalgiris tokia komanda, kad nesužaidė Paulių, sužaidė kiti ir manau, jeigu išsprendėm Pauliaus problemą šitose rungtynėse, bet rungtynės vis tiek pralaimėjom. Gal startavot pralaimėjimo, bet tas skirtumas žaidimo kokybė gal tenkina žvelgiant į ateitį, ar ne, tas pats startas patenkintas? Tenkina, kovėmės iki galo, tikrai gal net pavargom galė, bet kovėmės iki galo buvom per dviejų metimų atstumą, taip kad tenkina tikrai, didelių priekaštų neturiu tikrai.